kažkokį žingsnį pradėtų vandenį gerti. Aš visą laiką kalbu vanduo, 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 vanduo. Žiūrėkit, bet čia visi, kurie surašėte, jūs visi pradėkit gerti vandenį, taip kaip mano straipsnė parašytas. Čia grupėje yra turbūt jau kokių 50 kartų pasidalinta mano apie vandens gėrimo straipsnys. Ir perskaitykit ir vartokit vandenį. Tie, kas jau vartoja, okay, sakykit, gerai, šiandieną tada paliekame. Ir kitą kartą darysim sekančius žingsnius. Bet jūs visi, tie, kurie nevartoja teisingai vandens, padarykite pirmą žingsnį, pradėkite vartoti vandenį. Po 3-4 mėnesių galim daryti antrą žingsnį. Nes lygiai tas pats kaip su namo statyba. Mane žmonės klausia, žiūrėkit, o kaip jis rinks klipą? Aš čia, pavyzdį duodu, apie sveikatą, perfrazuodamas apie namo statybą. Kaip įsirinkti sklypą? Taip. Okay. Aišku. Gerai, o ką liudai? O kaip pamatus pasatyti? Pamatus ten taip. Okay. O kaip paskui sienos, stogą, langus, taip, o kaip įrengti vidų? O kokius baldus pirkti? Palauk, stop, sakau. Tu jau turi namą? Ne. O tai kodėl tu domėjasi, kaip įrengti namus? Tai vat ką noriu pasakyti. Jūs pirmiausia padėkit pamatus. Pastatykit pamatus namo, o kitaip tariant, dar pirmiausia, susiraskite sklypą žemės, kur norėsit statytis namą. Ir daugiau manęs neklausinėkit. Kai turėsite sklypą ir tikrai jau būsit jūsų oficialų savininkai to sklypo, tada klauskite, kada kur yra antras žingsnis. Supratot pavyzdį? Pradėkit vartoti vandenį, nes pirmas žingsnis, jūs ateisit pas mane, sumokėsit man, reiškia, pasimsi mokamą konsultaciją, taip jūs negausit vien tik tai sumokat pinigus, sakau, gerk vandenį. Ne, tai yra sistema, tai yra procesai, žingsniai, bet visiems bus vienodai paaiškinta, kaip gerti vandenį. Aišku, ten daugiau detalių, nes individualiai yra pakreipiamas vandens vartojimas šiek tiek kitaip, tiksliai nutaikyta tam žmogui individualiai kaip reikalinga. Bet jūs pradėkit vartoti vandenį. Tai jūsų, vat, čia su namo statyba, tai vat, jūsų žemės sklypo suradimas. Kai jūs pradėsit vartoti vandenį taip, kaip priklauso, ir ne mažiau 3-4 mėnesiai, tada galim daryti antrą žingsnį. Kažkas sako, trenkęs į krūtinę, aš čia kietas, aš turiu daug kojas pastangų, sakau toliau, vanduo, visi pieno produktai lauk, visi balti miltai ir patiekalai produktai visi lauk ir niekada bulvė nesusijungia, krakmolinis angliavandenis niekada nesusijungia su baltymu. Tai prašom, 4 žingsniai, jeigu jūs tiek įgyvendinat, jūs šaunuoliai, pirmin varykit po pusės metų, kalbam toliau. Kaip tai padaryti, aš jūs galiu išmokyti. Čia video nemokamai po žingsnį. Kaip vandenį gerti, nesidalinsiu, tikrai nekalbėsiu aš po 100 kartų. Yra straipsnis, skaitykite, darykite.